Aš žinau, koks aš noriu būti. Aš noriu būti laimingas. Aš noriu būti draugiškas. Aš noriu ilgai gyventi. Aš noriu būti protingas. Aš noriu būti kūrybiškas. Aš noriu daug apkeliauti. Aš noriu būti drąsi. Aš noriu būti aktyvi. Aš noriu būti dainininkė. Į visas pamokas ir dienos veiklas integruojamas bendrųjų kompetencijų ugdymas. Kad integravimas vyktų tikslingai, mums reikėjo sukurti priemones ir organizuoti mokytojų mokymąsi. Kur yra spragos ar nevienoda samprata, parodo mokytojų įsivertinimas ir mūsų pačių mokykloje atliekami mokinių darbų ir mokymosi proceso tyrimai. Įsivertinimas ir tyrimų rezultatai daro įtakos mokytojų mokymuisi. 1997 metais parengta integruojamoji informacinių gebėjimų ugdymo programa peraugo į mokymosi gebėjimų ugdymo, o 2009 metais jau turėjome integruojamąją bendrųjų kompetencijų ugdymo programą. Kasmet ji tobulinama. Norėdami stebėti individualią kompetencijų ugdymosi pažangą, nusprendėme sukurti gebėjimų knygeles, kompetencijų žemėlapius, žinovų ženklelius. Priemonės bus naudingos ir savos, jei jas kurs patys mokiniai. Klasės draugai mane išrinko būti lyderio grupėje. Toje grupėje gali būti 5-8 klasių mokiniai. Mes su grupės vadove net 3 mėnesius bandėme suprasti, kas yra kompetencijos ir kam jos yra reikalingos. Mes po tų užsiėmimų eidavom į klasę, ten viską papasakodavom draugam ir mokytojai. Tada mes ėjome kurti kompetencijų žemėlapius. Kiekviena klasė balsavo, kokia kompetencija atspindi asmenybę. Pavyzdžiui, mokėjimo mokytis kompetencija yra Algimantas Čekuolis, o pažinimo kompetencija yra Gustavui. Ir mes dar balsavome ir kūrėme kompetencijų šūkius ir simbolius. Tai mes sukūrėme tą visą žemėlapį. Kovo mėnesį pas mus atvyko ekspertai iš Anglijos. Jie mus mokė kurti gebėjimų knygutes. 5-okai, 6-okai kūrė savo knygutę, o 7-okai ir 8-okai kitokią. Tose knygelėse mes kiekvienas žymėsime savo sėkmes, rinksime antspaudukus ir įsivertinsime, o mokslo metų pabaigoje iš kiekvienos klasės išrinksime dalykų žinovus, kurie gaus ženklelius, kuriuos mes patys sukūrėme. Aš asmeniškai labiausiai norėčiau gauti socialinės kompetencijos žinovo ženklelį, nes tokie žmonės moka bendrauti ir bendradarbiauti. Kūrybinė praktinė laboratorija skirta bendrųjų kompetencijų praktiniam ugdymuisi. Kiekviena savaitės diena skirta vis kitai veiklai. Viena diena skirta sportiniai veiklai, kurią visi vieno koncentro mokiniai pasirenka pagal savo poreikius. Kita kūrybinės praktinės laboratorijos diena – skaitymo diena. Skaitymo dieną visi vieno koncentro mokiniai skaito grožinės literatūros knygas. Skaito grupelėse ir individualiai, savarankiškai ar su skaitymo vadovu. Skaitymui panaudojamos tradicinės ar susikuriamos mobilios erdvės. Šią veiklą organizuoja pasirengę mokytojai, skaitymo vadovai. Mokykloje buvo sudaryta klasės bendruomenės stiprinimo programa. Kiekvieną savaitę mokiniams organizuojama skirtinga veikla. Pirma mėnesio savaitė skirta savęs pažinimui, antroji socialiniai praktikai, trečioji profesiniam orientavimui ir ketvirtoji direktorės valanda. Įgyvendinant savęs pažinimo veiklą, mokiniai ugdosi asmeninę kompetenciją, tai yra gebėjimą pažinti save, gebėjimą planuoti savo veiklą,
prisistatyti. Kiekvieno užsiėmimo metu mokiniai aptarė, kokią pažangą padarė, pildo kompetencijų gebėjimų knygelę, planuoja klasės pristatymus direktorės valandai. Antroji mėnesio savaitė - socialinė praktika. Mokiniai ugdosi socialinę kompetenciją. Socialinė praktika yra integruota su savęs pažinimo veikla bei talentų ugdymu. Mokiniai dalyvauja socialinėse akcijose Gelbėkime kaštonus, Kalėdinė gerumo akcija, pilietinėje akcijoje Maisto bankas. Vyksta užsiėmimai skirti patyčių prevencijai, etiketo pamokėlės. Trečioji mėnesio savaitė - profesinis orientavimas. Jiems sudaroma galimybė susitikti su profesijų atstovais. Profesijų mugė vainikuoja visą šios dienos veiklą. Ketvirtoji mėnesio savaitė - direktorės valanda. Jos metu pateikiama aktuali informacija. Klasės pristato savo pasiekimus, o pusmečio pabaigoje kalba apie rezultatus. Mokiniams sudaromos sąlygos viešai pasisakyti. Viena kūrybinės praktinės laboratorijos dienų - projektų diena. Kiekvienais metais projektinės veiklos organizavimas tobulinamas. Šių metų naujovė - mokinys turėjo parašyti motyvacinį laišką, norėdamas patekti į norimą projektinę grupę. Sėkmės - kiekvieno vaiko kūrybinė veikla, rašto darbas, vieša kalba. Visą bendruomenę vienyje kūrybiškiausių projektų pristatymas nominacijoms konferencijoje. 5. savaitės diena kūrybinėje praktinėje laboratorijoje skirta menams. Iš mūsų mokykloje vykdom 17 veiklų, aš galėjau pasirinkti tik vieną ir pasirinkau papuošalų gamybą. Šios gaminius galite pamatyti čia, tai yra auskarai ir keli pakabukai. Šios gaminius mes aukosime labdarai, gal dar nenusprendėme kur tiksliai, tikriausiai nakvynės namams arba moterų kalėjimui, o kitos grupės tikriausiai ruoš parodas, koncertus. Po pamokų mokinys neskuba į namus. Jo laukia ne tik tos pačios veiklos kaip ir prieš pamokas, bet ir siūlomos kitos. Mokinys gali mokytis konsultaciniuose centruose, ruošti namų darbus, likviduoti žinių spragas, pasirengti kontroliniam darbui. Tokių konsultacinių centrų mokykloje net 17. Be to, mokinys gali bibliotekoje savarankiškai gilinti dalyko žinias, jas įsivertinti. Šiuo tikslu visų dalykų mokytojai kiekvienam koncentrui paruošė užduočių komplektus. Mėgstančiam virtualų mokymasi užduotis patalpintos virtualioje erdvėje. Vyksta individualūs bei grupiniai psichologo užsiėmimai.